Eko 2 šiluma, laiko patikrinti Mitsubishi Electric, oras oras, šilumos siurbliai. Baumit, jūsų namai, jūsų sienos, jūsų sveikata. Labas rytas. Su jumis, kaip ir kiekvieną šeštadienį, tokiu metu sveikinasi laida Statybų gidas. Beveik visi šios mūsų laidos reportažai bus skirti pinigams. Jūsų pinigams, mūsų pinigams, bendriems pinigams, pinigams reikalingiems pastatyti, įrengti, suremontuoti. O pradėkime nuo to, kokios gi vis dėlto ir finansinės, ir realios tendencijos nekilnojamojo turto rinkoje. Kas populiaru, kas vyksta, kas kažkiek gal slopsta, tačiau gyvenimas vietoje tikrai nesustoja. Būstas lietuviui ypatingai svarbus pirkinys, nors turbūt panašią frazę būtų galima sakyti apie daugelį tautų. Na, nebent būstas jūsų šalyje yra neperkamai brangus. Arba gal galima sakyti kitaip, šiandien jūs turite per mažai pinigų nuosavam būstui. Išeičių yra ieškoti ir rasti geriau apmokamą darbą, pakeisti vietą, kur norite kurti savo ateitį, galbūt pigesnę lokaciją, sumažinti savo ambicijas, galbūt dar kažkiek laiko nuomotis gyvenamąjį plotą ir kaupti pinigus. O gal vis dėlto jungtis prie maždaug pusės nekilnojamojo turto sandorių sudarančių žmonių. Jie nekilnojamąjį turtą perka pasinaudodami bankų paskolomis. Istorijų apie kreditus tikrai esate girdėję, tačiau galbūt ne visi pasakotojai labai konkrečiai ir atvirai išdėstė tas detales, kurios yra išties svarbios. Pirmoji eilėje, tai visą laiką klientams sakau, įsivertinti, kiek pats aš galėsiu, norėsiu, galbūt kokia mano yra maksimali man asmeniškai riba, kiek aš norėčiau mokėti už kreditą. Tai tą padaryti tikrai yra labai paprasta, einu bet kurio banko internetinį puslapį į skaičiuoklę, susivedu sumą, kokią aš įsivaizduoju, kad turėčiau gauti kreditą ir pagal tą banką pasižiūriu, o kokia bus ta įmoka. Tai pats paprasčiausias būdas pirmoji eilėje. Jeigu aš matau, kad man ta įmoka tinka, tada prasideda kitas žaidimas. Labai atsakingas pasižiūrėjimas, ar aš neturiu kažkokių tai užsilikusių skolų. Labai naivu tikėtis, kad čia yra 5 eurai. Tai ką bankas nemato, kad tai yra 5 eurai, ar ne? Jeigu dirbtų vien tik žmonės su mūsų duomenų apdorojimo, sakyčiau taip, tą bankas vertintų. Bet pirminę visą patikrą peržiūrą padaro sistema, kurio yra tam tikri algoritmai, ar ne, ir mato, yra 5 eurų skola, jie nevertina, kad tai yra 5 eurai, tai yra skola. Tai pirmoji eilėje susižiūrėti, ar aš neturiu tokių kažkokių tai užmirštų skolelių, jie susitvarkyti. Antras žingsnis, kas labai dažnai irgi pakiša koją, pasižiūrėti per savo kredit info, ar aš nesu užsidėjęs varnelės, kad aš nenoriu kreditų. Nes tokiu atveju nuėmimas tas varnelės greitas, bet sistema dar laukia 3 mėnesius, kad jums nebūtų užfiksuota kaip momentinis noras kažko tai pirkti, ar ne, ir tik tai tada nusiema. Tai labai dažnai būna, kad žmonės tiesiog turi pralaukti, kol susitvarkys su kredit info. Vienu momentu jau buvo liktai greičiau susitvarkydavo, paskui kažkas pasikeitė ir matomai vėl iš naujo. Tai nėra kliuviniai, dėl ko tu negausi paskolos, bet tiesiog jie užims laike. Ir nepamirškite, kad būsto kreditą duosiančiam bankui ar kitai institucijai svarbus yra jūsų oficialūs finansai. Dažniausiai pagrindiniai kliento reitingo ir sutarties palūkono maržos kriterijai yra ne komandiruot pinigį, dienpinigį, kitos nereguliarios ir gal ne visada stabilios pajamos. Kokia dalis mano pajamų eina per banko sąskaitą ir kiek aš gaunu grinais? Nes bankai dažniausiai vertina tai, kas įkrenta į sąskaitą. Nesvarbu, kad jūs deklaravote daugiau ir sakote, kad aš dar gavau grinais. Tai tarp bankų tai šiek tiek skiriasi, bet tai yra labai svarbus momentas žmonėm, kurie dirba savo ir kurių atlygis gali būti ir per sąskaitas, ir grinais per kasos pajamų kvitukus. Ir nepamirškite, kad jums kartais atrodanti kelių eurų skola ar kelių dienų vėlavimas sumokėti lizingo įmoką, atsiskaityti už telekomunikacijos paslaugas ar elektrą bankui gali atrodyti jūsų patikimumo mažinančių argumentų. O kokiam būstui ketinate skolintis, čia jau jūsų pasirinkimas. Šiais laikais mes tikrai galim pasinaudoti internetu ir tikrai išgirsti ganėtinai didelį kiekį rekomendacijų, kurios vietos yra patogios, kurios yra nepatogios, kur išvažiuoti yra patogu, nepatogu. Labai dažnai žmonėms siūlau, jeigu perkasi turtą, jūs iš karto nemokėkite pinigų. Pasidomėkite, pasivažinėkite vakare, dieną, ryte, pabandykite skelti anksčiau nuvažiuoti, išvažiuokite 6 ryto iš tos vietos, kur planuotumėt pirkti.
pažiūrėkite, kaip jums kamščiai, kaip maršrutai, nes nusipirkus dažnai jau nebus galimybė pasukti laikrodžio atgal ir teks prisitaikyti. O gal jums visiškai netinka ta vieta ir netinka gyvenimo stilius toje vietoje. Ar aš noriu būtą, ar aš noriu namą. Jeigu būtą, tai tas būtas bus pilnai pastatytas, pilnai įrengtas, ar tas būtas bus pastatytas, man reikės įsirengti. Namas, aš statysiu jo nuo pamatų, ar aš tą namą pirksiu, man reikės jį tik tai užbaigti, ten kažkokius darbus pasidaryti, ar aš vėlgi pirksiu jį visiškai jau įrengtą, man reikės tik tai persikraustyti su lagaminais. Tai tas irgi įtakoja patį kreditą. Tai reikia labai sau objektyviai įsivertinti, kiek aš galiu mokėti ir ką aš noriu pirkti. Dažna šeima, galvojama, kur jinai norėtų gyventi, dažniausiai susidaro tam tikrų kriterijų sąrašą, kas turėtų tai būti. Ar tai turėtų būti namas, individualus, ar tai galėtų būti kotedžas, ar tai galėtų būti butas, o gal tai būtų sodyba. Antras, manyčiau, vienas iš esminių kriterijų tai yra, kur tai turėtų būti. Nes niekas nenori vaiko vežti valandą į mokyklą ar valandą į darželį. Nes ką rodo praktika, gale dienos tą patį reikia daryti dar kartą. Labai dažnas žmogus turėtų gerai pasvarsyti, kurioje vietoje norėtų gyventi, kurioje vietoje iš esmės bazuosi, gal kažkurios miesto vietos ar dalies jį nemėgsta. Nuo šių metų pradžios pakito teisinis parduodamų naujos statybos būtų įrengimo reglamentavimas. Jeigu į naują būtą gali ironiškai kalbant atsinešti tik savo šlepetes ir jų gyventi, toks objektas bankui irgi gali pasirodyti patrauklesnis. Pasaulyje tai yra normali praktika, kad turtas, jeigu jis yra naujas, kas yra pilnai užbaigtas, yra kai kur, kur turi jisai būti net ir su baldais. Tiesiog tu ateini į projektą, jis visas įrinktas, pasirenki papildomai baldus, vystytojas tau pastato dar baldus. Tai šitoje vietoje aš skaitau vienareikšmiškai, kad pirkėjas išloš. Juo labiau išloš, jeigu jisai ima paskolą, todėl kad bankų jau mažesnė rizika. Bankas finansuoja iš karto objektą, kuris yra tvarkingai įrengtas, ar ne, ir jau žino, kad tam klientui galbūt tik tai baldus reikės nusipirkti, jam nereikia papildomai įsirenginėti, jis nebeprisidarys savo broko įsirenginėdamas, ar ne, bankui mažesnė rizika, tai yra turtas jau paruoštas žmogui gyventi. Automatiškai gali lengviau finansuoti ir klientas gali gauti geresnę sąlygą. Kada yra inventorizuojamas namas, jo baigtumo procesas yra keliamas atsižvelgiant į tam tikrus reikalavimus. Tai yra, ar yra išklijuotos pavyzdys plytelės, ar yra išdažomos sienos, ar yra lubos sumontuojamos, ar grindys yra sumontuojamos. Bet mažiausiai, kur pridedama balų galutiniam baigtumui, ką galima konvertuoti į paskolos gavimą, tai yra inžinerika, kuri iš esmės yra mažiausiai matoma, juntama tik gyvenant, bet kainuoja beveik, galima sakyti, pusę įrengimo sąnaudų. Deja, susimokėjus už šilumos siurblį arba rekuperatorių, išsivežiuojant visą sistemą, procentalumas bus labai nežymiai pakitęs. Bet tai gali suvalgyti 10-12 tūkstančių eurų priklauso nuo namo dydžio, pavyzdys. Bet už tą sumą, sumontavus pertvaras, lubas, sanmazgus, sudedant grindis ar duris, procentalumas išauktų ženkliai labiau, ko pasakoje didesnė finansų dalį galim atgauti iš banko pagal išsirengimo planą arba sutarties variantą. Dėl to visą laiką einant į pirkimą, reikėtų išsiaiškinti sąlygas ir pasikalbėti su specialistais, kokius darbus geriau daryti, investuojant tam tikrus finansus, kad tų finansų nepritrūktumėm galutiniam įsirengime, ko pasekoje, jeigu tai darome su banku, kad bankas tiksliai gražiai išmokėtų ir nebūtų problemos, kad viduryje projekto mes sustojame ir nebeturime ką daryti. Nes tiesiog baigėsi finansai, o bankas papildomos finansinės injekcijos nebeduoda. Ir prisiminkite, kad skaičiuojant pinigus ar bendraujant su bankais, smulkmenų nebūna. Jas reikia įvertinti, jas būtina atsižvelgti ir žinoti, kad banke kiekviena diena yra skirtinga. Gyvenimas nestovi vietoje, todėl vakar ar juo labiau prieš pusmetį siūlytos bei apkalbėtos sąlygos šiandien jau gali būti pakitusios. Dabar trumpa reklamos pertraukėlė, neperinkite kanalo, mes netrukus vėl pasimatysime.
Eko 2 šiluma, laiko patikrinti Mitsubishi Electric, oras oras, šilumos siurbliai. Baumit, jūsų namai, jūsų sienos, jūsų sveikata. Eko 2 šiluma, laiko patikrinti Mitsubishi Electric, oras oras, šilumos siurbliai. Baumit, jūsų namai, jūsų sienos, jūsų sveikata. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Statybų gidas ir mes tęsiame diskusiją apie statybas ir apie pinigus. Jeigu prieš tai kalbėjome bendrai apie tendencijas Lietuvoje, tai dabar panagrinėkime konkrečius atvejus. Kiek pinigų reikia konkrečiam namui pastatyti bei įrengti. Kada, jei ne dabar, jei ne metų sandūroje, norima svarstyti, svajoti, planuoti? Svajonių namai ar namas irgi šventinio laikotarpio diskusijų tema. Ar būstas pigs, ar brangs, Lietuviai yra tokia tauta, kuriai nuosavas namas yra lyg siekiamybė, lyg tradicija. Tad jeigu svajojate, svajonėse raskite vietos ir labai racionalioms detalėms bei sprendimams. Jeigu mes norėsim, mes rasim alternatyvų. Labai dažnai klausia, pavyzdžiui, klausimo, ką rinktis gelžbetonį surenkamą kaip denginį, monolitinę plokštę ar, pavyzdžiui, daryti medinį. Medinių sijų. Man labai sunku ir atsakyti. Aš galiu pasakyti, kuom jos skiriasi iš kainos pusės žiūrint. Bet aš galiu tik patart galbūt arba savo asmeninę nuomonę pasakyti, pavyzdžiui, dėl ilgamžiškumo. Arba, pavyzdžiui, labai dažnai būna irgi tokiu atveju, kai mes šiandien galvojam, kad mums reikia tokio paprastesnio varianto. Tai įsivaizduokit atvejį, ne? O šiandien mes statom namą ir turim finansinę situaciją tokią, kokią mes turim, ar ne? Pavyzdžiui, tai yra vidutinė ta finansinė situacija. Ir vien dėl to finansinio tokio pajėgumo mes pasirengam šiek tiek pigesnius sprendinius. Pavyzdžiui, pasiemam medinę perdangą, ne medinį denginį. Bet, pavyzdžiui, pasikeičia situacija po kokių 5 metų pas jūs finansinė radikaliai, jūs tampa turtingesnis, daugiau uždirbat ir vat sugalvojot, kai jūs norit ant stogo džakuzį pastatyti. Vat taip sugalvojot, nes, pavyzdžiui, sklype vietos nėra. Viskas, nebepadarysit. Ir tam tikri sprendiniai jums užkerta kelią kitiems sprendiniams ateityje. Ir žinokit, tokių atvejų tikrai yra daug ir jų yra tikrai labai daug. Pavyzdžiui, su tais pačiais saulės moduliais. Yra tokių stogo dangų, kur primontuoti saulės modulis yra labai keblu, arba netgi sudėtinga, arba net per brangu. Nes tiesiog jie nesitvirtina, blogai tvirtinas, reikia kažkokių specialementų ar dar kažko tai. Ir tiesiog, įsivaizduokit, ar ne, kažkada žmogus statė namą, jis net nepagalvojo, kad gali būti kažkokių dar ten saulės moduliai. Arba jeigu jam tada sakė, kad tu gal ten pagalvok dar, nes vat reikės tokios technologijos. Tai jis turbūt sakė, tu gal tu durnas esi, tikrai aš niekad gyvenime nedėsiu saulės modulį. Bet praėjo 10 metų ir jo nuomonė kardinaliai pasikeitė. Tai kartais tiesiog, jeigu jums kyla klausimas, kurį vis tik variantą pasirinkt, ar tokį, kuris jums ateity galbūt leistų išpildyti jūsų kitas svajonės, arba net pavadinkim sapaliones kartais, bet jos yra jūsų, jos yra pačios geriausios, nes jūs jas sugalvojate. Ir pagalvokit tiesiog į priekį, kaip bus po 10 metų, kaip bus po, gerai, 20 galbūt metų. Negalvokim ten apie tos anūkus, vaikus, nes tikėtina, kad vaikai ar anūkai gavę jūsų namą, jį tikrai parduos. Tai tikrai negyvensime. Aš kažkaip esu taip įsitikinęs. Nebent vėl mados pasikeis. Šiandien mada yra tokia, kad vaikai tikrai negyvena ten, kur gyvena tėvai. Nes dažniausiai jie gyvena kitam mieste, kitoj šaly. Labai retas turbūt, kuris vaikas tą namą toliau, kaip sakyt, pasirenkant tame name gyventi ir toliau. Tai statykit sau, turėkit viziją. Šiaip netgi rekomenduočiau projektuojant neužsifiksuot prie kažkokios dabartinės jūsų vizijos. Mąstykit plačiau, galvokit, kad jūs tapsit turtingesni, o ne bednesni. Ir neužkirskit savo kelio fantazijom, nes tikrai bus sudėtinga jas įgyvendinti, jeigu pasirinksit ne tuos sprendinius. Gal ne masažinė vonia balkone ar ant stogo yra svarbiausia svajonės detalė. Bet nepamirškite, kad svajoti reikia, o realus gyvenimas ir svajonės kartais skiriasi.
Tačiau svajonės yra savotiškas gyvenimo variklis. O laidos pabaigoje paskaičiuokime svetimus pinigus. Kiek, pavyzdžiui, turėtų sumokėti galbūt jūsų giminaičiai, jūsų pažįstami, jūsų kolegos, kurie įsikūrė kažkur už Lietuvos. Prancūzijoje, Vokietijoje arba Jungtinėje karalystėje, galbūt Kipre, galbūt Saudo Arabijoje. Kiek ten kainuoja butai? Ir pasakysime, kad Lietuva deja yra tarptų brangusių valstybių. Pavyzdžiui, Prancūzijoje nuo 2015 pernai būstas pirmą kartą atpigo. Kol mes Lietuvoje skaičiuojame savus nekilnojamojo turto viščiukus ir prognozuojame, į kurią pusę keisis būsto kainos, statistikos mėgėjai pabandė suskaičiuoti, kaip kito kainos svarbiausiose planetos miestuose. Tokių miestų yra per 100. Rezultatas 2,3% metinis kainų augimas, lyginant trečiąjį 2023 ir 2022 metų ketvirčius. Naujesnių duomenų kol kas tiesiog nėra. Nekreipiant dėmesio į vietos valiutos vyravimus, sparčiausiai būstas brango Turkijos sostinėje Ankaroje. Čia būsto kainos per metus išaugo beveik 103%. Lietuvių mėgiamo Stambulo nekilnojamasis turtas pabrango 77%. O kiti miestai tokių kainų sprogimų tikrai nenustebino. Vilnius su vidutiniškai 11% padidėjusiomis būsto kainomis yra 6 vietoje. Mūsų sostinė lenkia Dubajus, kur būstas brango 18%, Kroatijos Zagrebas ir Graikijos Atėnai, atitinkamai 14% ir 12%. Lenkijos sostinėje Varšuvoje būstas pernai brango 10,5%, Taline 3,1%. Tačiau ne visur kainos didėjo. Lyderių tarp kritusių būsto kainų didmiesčių yra Stokholmas. Švedijos sostinėje nekilnojamasis turtas atpigo maždaug 12%. Helsinkyje beveik 8, Paryžiuje 6, o Berlyne 5%. Beje, kitame Vokietijos didmestyje Frankfurte pernai kainos sumažėjo daugiau nei 10%. Jeigu stebite Dakaro ralį ir grožitės transliacijų per TV3 ir TV6 vaizdais, gal jums norės įsigyti ir nekilnojamojo turto šioje šalyje. Pernai Saudo Arabijoje vien per 3 paskutinius metų mėnesių sudaryta daugiau nei 136 tūkstančiai nekilnojamojo turto pirkimo pardavimo sandorių. Didžioji jų dalis sudaryta sostinėje Riede. Tačiau karalystės sostinė vejas ir kiti regionai. Beje, visus nekilnojamojo turto sandorius fiksuoja Saudo Arabijos fondų birža, kuri ne tik renka išsamią informaciją, bet ir fiksuoja visų sandorių kainas. Jeigu užsimanytumėte egzotiškoje šalyje kažką pirkti, jums neišvengiamai reikės biržos maklerių paslaugų. Tokia ten galiojanti tvarka. Kipro saloje pernai užfiksuotas naujas nekilnojamojo turto sandorių rekordas. Na, tikrų rekordų to nepavadinsi, bet tai geriausias rezultatas per 15 ar net 16 pastarųjų metų. Ši turistų pamėgta sala savo aukso amžių fiksavo 2007 metais, o pernai sandorių sudaryta daugiausia nuo tų iki krizinių laikų. Galima priminti, kad Kipre po praėjusios krizės kainos krito dar beveik 5 metus, kol šalyje prieš gerą dešimtmetį žlugo beveik viskas. Tik 10 milijardų dolerių finansinė injekcija, kurią suteikė Europos komisija, Tarptautinis valiutos fondas ir Centrinis Europos bankas, leido šaliai po truputį atsigauti. Pernai pasikeitė beveik 16 tūkstančių įvairių nekilnojamojo turto objektų savininkai. Tiek daug sandorių pastaruosius 16 metų nebuvo. Įdomu modelį pasakysime, kad dar prieš dešimtmetį pirkimo pardavimo sutarčių buvo tik kiek daugiau nei 3 tūkstančiai. Didžiuosiuose šalies miestuose Nikosijoje ar Larnakoje sutarčių sudaryta 30-40% daugiau nei prieš 2 metus. Beje, ne visur skaičiai auga. Pavyzdžiui, Limasolyje sutarčių sudaryta 10% mažiau. Kiek kainuoja kvadratinis metras šioje atostogų saloje? Įrengtas būsto kvadratinis metras didžiuosiuose miestuose vidutiniškai vertinamas 3-4 tūkstančiais eurų. Ši kaina beveik nekinta nuo COVID-19 pandemijos pradžios 2020-ųjų. Jeigu kalėdų senelis Suomijoje gyvena senos statybos namelyje, to nekilnojamojo turto kaina tikėtina sumažėjo. Skaičiuojama, kad per metus Suomijos butai senos statybos namuose atpigo beveik 4%. Bet panašu, kad kainos mažėjimo tendencija jau baigėsi. Nors metinis rodiklis neigiamas, per mėnesį kainos stabilizavosi ir net minimaliai ūktelėjo. Būstas pinga visuose didžiuosiuose Suomijos miestuose. Vantoje būtų kainos sumažėjo beveik 8%, sostinėje Helsinkyje 6, Tamperėje 2. Beje, du paskutiniai praėjusių metų mėnesiai nekilnojamojo turto pardavėjus jau turėjo nudžiuginti. Beveik metus mažėja sandorių skaičius, stabilizavosi ir net šiek tiek paaugo. Prancūzijos sostinės Paryžiaus nekilnojamojo turto ekspertai atvirai kalba, kad rinkai didžiausia įtaka dabar daro mažėjanti paklausa ir lėtėjanti naujų būstų statybą. Dar prieš metus ar 2 būsto kainos kilo 6 ar 7%.
O pernai Paryžiuje atsižvelgus į infliacijos rodiklius fiksuotas 6% kainos mažėjimas. Būstas šalyje pirmą kartą atpigo nuo 2015 metų. Šalies centrinėje dalyje, kur būsto kainos pačios aukščiausios, dabar yra palankus metas pirkti. Beje, Prancūzijos statistikos specialistų duomenimis, šalies širdis nėra super brangi, kainos įvertinus infliaciją sumažėjo beveik 10-dalio, o už vieną kvadratinį metrą čia prašoma maždaug 6,5 tūkstančio eurų. Aišku, jeigu svajojate įsikurti Paryžiuje, pinigų reikės daugiau. Nors sostinėje nekilnojamojo turto kainos irgi smuko, tapti paryžiečiu galima susimokėjus apie 10 tūkstančių eurų už kvadratinį metrą sostinėje. Beje, naujausios apklausos rezultatai liudija, kad ir patiems paryžiečiams sostinė atrodo brangoka. Net 43% gyventojų sako, jog būsto kainos yra per didelės, ir jie tikrai kitame Prancūzijos regione rastų savo poreikius atitinkantį būstą už kur kas mažesnę kainą. Dėkojame už dėmesį laidai Statybų gidas. Jeigu kažką norite pamatyti dar kartą, panagrinėti tas finansinės arba aktualias tendencijas, tai tv3play.lt platformoje rasite visas mūsų laidas, o YouTube paskyroje rasite visus mūsų laidų reportažus. Mes susitinkame lygiai po 7 dienų, kitą šeštadienį tokiu pat metu. Likite sveiki ir nesušalkite. Eko 2 šiluma. Laiko patikrinti Mitsubishi Electric. Oras oras, šilumos siurbliai. Baumit. Jūsų namai, jūsų sienos, jūsų sveikata.